Laidą Inovacijų DNR pristato Transporto inovacijų asociacija. Kartu įgyvendinti pokyčius lengviau. Labas rytas. Ačiū, kad įsijungėte. Su jumis laida Inovacijų DNR, kurioje paprastai ir aiškiai kalbame apie skaitmenizaciją, inovacijas ir startuolius. Šį ryt mūsų dėmesio centre – dirbtinis intelektas ir jo pritaikymas. Neperjunkite kanalo, nes artimiausią pusvalandį laukia įdomios diskusijos ir karščiausios naujienos apie tai, kaip dirbtinis intelektas mums padeda kasdienybėje ir kaip artimiausiais metais pakeis mūsų įpročius. Apie tai, kokiuose kasdienio gyvenimo situacijose susidurime su dirbtinio intelekto technologijomis, šiandien diskutuosime su mūsų studijos svečiu Dovidu Čeilutka. Dovidas yra Lietuvos dirbtinio intelekto asociacijos prezidentas, informacinių technologijų edukacijos startuolio Turing College duomenų mokslo vadovas, taip pat edukacinės bendruomenės ir platformos Stripe of AI įkūrėjas, bei internetinės naudotų drabužių ir aksesuarų prekybos mainų platformos Vinted mašininio mokymo inžinierius ir komandos vadovas. Dovidai, pats terminas dirbtinis intelektas skamba lyg iš mokslinės fantastikos. Ore sklando net tokie nugastavimai, kad vieną dieną dirbtinis intelektas gali tapti protingesnis už patį žmogų. Ar yra pagrindo bijoti to? Vienas apibrėžimas apibrėžė tą dirbtinį intelektą, kuris ir yra iš tikrųjų protingesnis už žmogų. Ir kitas apibrėžimas yra tai, tas dirbtinis intelektas, kurį mes jau dabar naudojame industrijoje, programėlėse ir panašiai. Tai tas pirmasis apibrėžimas ir būtent yra toks dirbtinis intelektas, kuris bus protingesnis už žmogų visose srityse, kuriuose reikės kognityvinių gebėjimų. Mes dabar šito dirbtinio intelekto neturim, greičiausiai dar artimiausiu metu, o gal ir niekada neturėsim. Tas kitas dirbtinis intelektas, ta industrija, kurioje dirba milijonai žmonių, tas dirbtinis intelektas jau dabar labai egzistuoja ir mes jau dabar jį naudojam įvairiausiose produktuose. Tai vat ir pakalbėkime apie jo praktinį pritaikymą, tą dirbtinį intelektą, kurį turim, kur mes jį dabar galim sutikti. Šitas dirbtinis intelektas yra naudojamas visose dalykuose, visose srityse, kur paprastam programuotojui sugalvoti sprendimą ir jį suprogramuoti yra labai sunku. Tam mes pasitelkiam mašininio mokymosi modelius, kurie yra sugebantis išmokti iš duomenų kažkokius sprendimus, pavyzdžiui, pastebėti tam tikras tendencijas duomenyse ir tada automatiškai priimti sprendimus ir pasielgti kažkaip tose situacijose. Dovidai, pakalbėkime apie programėlės, kurias naudojam kasdieniam gyvenime. Kur yra jau dabar naudojamas dirbtinis intelektas? Dirbtinis intelektas yra naudojamas beveik visose programėlės, ypač iš didžiųjų gamintojų. Galime įvardinti tokias programėlės, galbūt tas, kurias visi naudojame kasdien, tai Spotify, Netflix, Facebook, jos visos turi didžiulius duomenų mokslininkų padalinius ir tie duomenų mokslininkai stengiasi pagerinti programėlių veikimą taip, kad mums kaip vartotojams jas naudoti būtų patogiau. Tai tikriausiai pats pirmas dalykas, kuris ateina į galvą, yra rekomendacijų sistemos. Rekomendacijų sistemos yra tas dalykas, kuris leidžia mums neieškoti Netflix'e tarp milijono filmų ar serialų, kuriuos turi Netflix. Jis leidžia mums automatiškai pamatyti kažką, kas greičiausiai mums bus įdomu. Ir šitos programėlės, šitie sprendimai, kurie yra tose programėlėse, yra pakankamai sudėtingi. Tikriausiai dešimtis komandų dirba prie šitų sprendimų, lygiai tas pats vyksta su Spotify. Jie sugeba suprasti mūsų skonį pagal tai, kokias dainas mes klausomės. Man būtų įdomu sužinoti, kas jūs patį nustebino, koksai dirbtinio intelekto panaudojimas jums padarė didžiausią įspūdį. Mane nustebino net keletas technologijų. Ir tas nustebinimas yra, jis eina laikotarpiais. Tai pirmiausia, kai tik tai pradėjau mokytis apie dirbtinį intelektą, ir programavimo tam tikrą kaip atšaką, tai mane labai nustebino būtent brukalų filtrai. Atrodo, kaip gali tiesiog paprastas algoritmas suprasti, kai žmogus bando apgauti sistemą ir vis tiek
atrinkti, kada tai yra iš tikrųjų brukalas. Antrasis svarbiausias momentas buvo, kai atsirado gilusis mokymasis. Taip kompiuteriai pirmą kartą galėjo suprasti tai, kas yra realiame pasaulyje. Jie galėjo suprasti, kad čia yra žmogus, jie galėjo suprasti, kas tas žmogus, jie galėjo sugrupuoti nuotraukos esančius veidus į vieną. Iš principo mes galėjom suprasti viską taip pat, kaip ir mato tai žmonės. Na ir gal trečiasis ir dabar dalykas, kuris mane labiausiai stebina, tai yra kalbos modeliai. Geriausiai žinomas yra GPT-3, tai yra kalbos modelis turintis daugybę šimtus milijardų neuronų, kuris gali rašyti tekstus ir interpretuoti tekstus beveik taip pat gerai kaip žmogus. Kritikai, kurie turėdavo pasakyti, ar tai parašyta modelio, ar tai parašyta žmogaus, negalėjo atskirti. Pažiūrėkime, kokių pavyzdžių dar būtų galima rasti pasaulyje. Pirmoji pasaulyje humanoidė Sofija yra neįtikėtinai pažengę socialinio mokymosi robotas. Pasitelkdama dirbtinį intelektą, Sofija gali pilnavertiškai bendrauti žodinę kalbą ir naudoti veido išraiškas, kad perteiktų emocijas. 2015 metais Honkonge sukurta Sofija gali ne tik savarankiškai kalbėti, atsakyti į užduotus iš anksto neparuoštus klausimus, bet ir juokauti. Dirbtinis intelektas keičia finansų sektorių iš esmės. Tai tarpusavyje itin glaudžiai susijusi sąjunga. Čia itin svarbu tikslumas, duomenys realiu metu ir galimybė apdoroti milžiniškus duomenų kiekius. Vis dažniau automatizuotos finansinio investavimo technologijos pakeičia finansų patarėjus ir apie prekybą, nuostolius, sandorius ir investicijų portfelius gyventojus konsultuoja robotai konsultantai. Dirbtinis intelektas vis dažniau pritaikomas ir statybų sektoriuje. Projektuojant pastatų konstrukcijas, patalpų apšvietimą ar mikroklimatą, remiamasi įvairiomis trimačio ir dinaminio modeliavimo analizėmis. Dirbtinis intelektas gali įvertinti begalės kombinacijų ir alternatyvų, padeda sėkmingiau valdyti rizikas ir optimizuoti statybų biudžetą. Dovydai, kaip ši technologija pritaikoma medicinoje? Medicinoje dirbtinis intelektas yra taikomas jau labai seniai. Tikriausiai pats pagrindinis dabartinis pritaikymas yra medicininiai vaizdai. Tai reiškia, kad mūsų mašinio mokymosi modeliai gali taip pat gerai, o kartais net geriau negu gydytojai, aptikti tam tikrų ligų požymius iš įvairiausių rentgenogramų ir kitų vaizdais pagristų medicininių vaizdų. Tik tai vaizduose galima naudoti dirbtinį intelektą? Vienas labai įdomių ir man asmeniškai labai įdomių dalykų yra tai, kaip mediciną galime panaudoti personalizuojant įvairius gydymo ar netgi papildų režimus. Tai reiškia, kad mes galime suprasti apie kiekvieną iš mūsų individualiai, mašinio mokymosi metodai gali suprasti, kaip mes reagavome į tam tikrus vaistus, kaip mes reaguojame į tam tikrą maistą, kaip mes reaguojame į papildus ir panašiai. Visą šitą sudėjus mes galime priimti sprendimą, kokie vaistai mums labiausiai tinka, kokius papildus naudoti, kaip netgi sportuoti ir daryti panašius dalykus. Pandemija mokymo procesus privertė perkelti į nuotolį. Kokių naujovių čia galime laukti iš dirbtinio intelekto? Šiuo metu dirbtinis intelektas edukacijoje nėra labai pritaikytas. Paradoksalu, tačiau atrodo, kad toje srityje, kuri daugiausiai atsakinga už dirbtinio intelekto progresą, mes turėsime ir labai daug naujovių. Kaip minėjau prieš tai, gilusis mokymas dabar leidžia mums suprasti, kas vyksta realiame pasaulyje. Reiškia, mes galime suprasti, ar žmogus aktyviai žiūri video pamokas, ar žmogus užsirašinėja tam tikras mintis, kurios yra pateikiamos knygose ir panašiai. Galbūt ateityje ir dėl šio koronos sukelto nuotolinio mokymosi meto mes pamatysime vėl išaugančias naujas investicijas į šitą kiekybinį mokymo įvertinimą ir iš to galbūt gims jau geri dabar ant antros kartos sprendimai. Dovydai, iš tikrųjų malonu klausytis, kad tokios tendencijos ateina į mūsų gyvenimą, lygtai turėtų supaprastinti, suefektyvinti mūsų buitį. Tai tik tai norisi tikėti, kad neužtruksim 10 metų, o turėsim tą viską daug greičiau. Tai linkiu kuo geriausios kloties. Ačiū. Laidą Inovacijų DNR pristato Transporto inovacijų asociacija. Kartu įgyvendinti pokyčius lengviau.
Laidą Inovacijų DNR pristato Transporto inovacijų asociacija. Kartu įgyvendinti pokyčius lengviau. Dirbtinio intelekto nauda verslui akivaizdi. Didesnis darbo produktyvumas, logistikos optimizavimas, įprastų procesų automatizavimas, greitesni verslo sprendimai ir tikslesnės vartojimo rinkos prognozės. Dirbtinis intelektas jau yra ne naujiena, tačiau būkim atviri, Lietuvoje jo pritaikymas versle vis dar yra epizodiškas. Nepaisant to, galime pasidžiaugti, kad savo paslaugoms ir prekiams dirbtinio intelekto technologija taiko vis daugiau inovatyvių verslų. Vienas jų – Pixevia. Pažiūrėkime, kas tai yra, kaip jie sugebėjo įdarbinti dirbtinį intelektą. Štai ši nedidukė parduotuvė Vilniaus senamestyje yra išskirtinė ne tik Lietuvoje, bet ir visoje Europoje. Čia nėra nei vieno darbuotojo, o viskas sukurta taip, kad pirkėjas patirtų kuo mažiau nepatogumų. Tai yra pilnai autonominė Pixevia technologija paremta parduotuvė, kurioje pagrindinius darbus atlieka dirbtinis intelektas. Tai reiškia, yra aibė kamerų viršuje, sensoriai ant lentynų ir pačiam pirkėjui nieko nereikia daryti. Jis tiesiog prieina prie lentynos, paima prekes, gali padėti jas atgal ir dirbtinis intelektas automatiškai suformuoja pirkėjo krepšelį, jam užtenka prieiti prie išėjimo, pamatyti prekių sąrašą ir jį apmokėti. Viskas. Jokių skanerių, jokių savitarnos kasų, apskritai jokios kasos kaip tokios, kaip mes esame įpratę turėti. Ši technologija, pasak jos kūrėjų, leidžia mažmeninės prekybos procesus paversti spartesniais, saugesniais ir efektyvesniais. Parduotuvės valdymas esą taip pat nesudėtingas. Iš parduotuvės valdymo pusės visos prekės yra suvedamos planogramą, kurį atvaizduojama trimačių būdu. Tada yra žinoma, kur yra pirkėjas, kur yra prekės ir pirkėjui pasiemant prekę yra sekama visą laiką paties pirkėjo vieta, jo rankos vieta, žinoma prekių vieta ir tad tokiu būdu prekė priskiriama pirkėjui. Kartu yra aibė kitų modulių, kurie padeda optimizuoti parduotuvės darbą. Pavyzdžiui, jeigu trūksta vienos arba kitos prekės lentynoje, yra automatiškai sugeneruojamas pranešimas, kad tos prekės būtų kuo greičiau užpildytos. Pixevia vadovas sako, kad ši išmaniųjų parduotuvių technologija buvo kuriama labiausiai atsižvelgiant į vakarų Europos prekybininkų ir pirkėjų poreikius. Kad joje būtų būtiniausios prekės, parduotuvė veiktų visą parą, būtų patogi lokacija. Sistema turi apdoroti daugiau negu 1000 signalų per sekundę iš bendrų sensorių ir 100 kadrų iš kamerų. Ir visą tą informaciją apjungti į bendrą erdvę, naudojantis dirbtinius neuroninius tinklais ir paskaičiuoti. Ir kuo mes didžiuojamės, kad visas tas atlieka vienas vienintelis kompiuteris, kuris stovi salės gale. Tai tiesiog rodo, kad sistema tikrai gerai optimizuota ir nėra problemos jas taikyti daug didesnėse prekybos plotuose. McKinsey pasaulinio instituto atliktas tyrimas parodė, kad dirbtinis intelektas turi potencialą iki 2030 metų turėti maždaug 13 trilijonų Jungtinių Amerikos valstijų dolerių poveikį pasaulinėje ekonomikai. Jeigu tęsis dabartinės augimo tendencijos, dirbtinis intelektas gali tapti vienu pagrindiniu veiksniu lemiančiu pasaulinės ekonomikos augimą. Pakalbiname Lietuvoje įkurtos pasaulinio lygio dirbtinio intelekto kompanijos Genus Artificial Intelligent vadovą Viktorą Juciką. Pažiūrėkime. Jurgis susipažino su dar vienu lietuviu startuoliu, kuris taiko dirbtinio intelekto sprendimus, padedančius įmonėms komunikuoti su savo klientais skaitmeniniais kanalais. Ir visam šiam procesui pasitelkia emocinį intelektą. Mes kūrime dirbtinio intelekto platformą, kuri padeda mažoms kompanijoms naudotis mašininio mokymos ir dirbtinio intelekto privalumais, kuriant efektyves reklaminės kompanijas. Tai pavyzdžiui, galime žiūrėti į paveiksliukus arba video ir dirbtinis intelektas yra išmokytas suprasti ir gebėti juos palyginti. Ir taipogi suprasti, kurie iš jų geriau suveiks socialinės reklamos kontekste. Tai pavyzdžiui, jeigu jūs turite savo, tarkim, Instagramo programėlę ir skrolinate aukštyn arba žemyn ir pamatote kažkokį tais reklamą, visi kompanijos yra suinteresuotos, kad žmogus ant tos reklamos paspaustų, na ir po to kažką pasirinkęs, ką jis nori nusipirkti, nusipirktų. Iki šiol nebuvo sukurta jokio būdo, kuris galėtų pasakyti, ar tam tikras paveikslėlis, ar tam tikras video bus efektyvesnis pritraukti tą dėmesį, ar nebus. Yra daug tokių ūkiškų taisyklių, kaip kad pavyzdžiui, kad paveikslėlis neturėtų turėti balto fono.
nes ir pati programėlė yra balta ir žmonės tiesiog praskrolina beskrolindami. Jaučiasi, naršydami, jaučiasi kaip fone būdami, ar ne? Teisingai. Tai ką mes padarėme tokią platformą, kuri sugeba tą atspėti ir pasakyti, ir tada nutinka labai įdomus dalykas. Galima sugeneruoti AI pagalbą ar mašininio mokymosi pagalbą ne 100, ne 1000, bet galbūt 10 milijonų skirtingų nuotraukų arba skirtingų video. Ir gebant atrinkti, kurie bus geriausi, iš to didelio kiekio atsirinkti pačią geriausią. Viktorai, pokalbio pradžioj supratau, kad kalbėsim apie matematiką ir apie statistinius duomenis. Dabar girdžiu vis daugiau psichologijos. Ar svarbu tai yra jūsų versle? Mūsų versle tai yra labai svarbu. Žmonės reaguoja į informaciją pagal jų, taip vadinamą, asmenybę. Ir mes stengiamės tos dalykus sumodeliuoti, nuspėti. Tai modeliuojame savo klientų, vartotojų asmenybės tipus ir kokie skirtingi paveikslėliai ar kokie skirtingi video jiems būtų patys įdomiausi. Dabar mes dirbame, tarkim, nuo 5 iki 10-15 sekundžių ilgio video, tokie kaip filmukai, klipukai. Pristatomieji, taip, reklamai, ką matome Facebook'e arba Instagram. Manau, po penkių metų ir turėsim kiekvieną savo asmeninį Jameso Bondo filmą arba Avengers filmą. Tai įdomioji dalis turbūt yra ta, kad mažėjant kainai, tai nereiškia, kad tiesiog mes turėsime pigesnius filmus, tai reiškia, kad kiekvienas galėsim turėti skirtingą filmą, nes tai yra skaitmeninis kūrinys, jį galima padaryti bus bet kokį, bus tik tai klausimas, kaip tam tikram žmogui parinkti ir padaryti jam tinkantį labiausiai įdomų siužetą, filmą, kalbą. Verslams vis dažniau priimant drąsius ir inovatyvius sprendimus, procesus palengvinti dirbtinio intelekto algoritmais, neginčiamai tai turės pereiti ir į viešąjį sektorių, kuris, pripažinkime, kol kas dar labai atsargiai susipažįsta su šios technologijos pritaikymo galimybėmis. Pažiūrėkime, kaip dirbtinis intelektas galėtų palengvinti valstybinio sektoriaus tarnautojų darbą ir pagerinti jų teikiamų paslaugų kokybę. Dirbtinio intelekto sprendimai pamažu ateina ir į viešojo sektoriaus įstaigas. Štai keletas pavyzdžių, kaip ši technologija gali prisidėti prie visuomenės interesų. Visų pirma, nusikaltimų prognozė. Dirbtinio intelekto modelius galima taikyti norint aptikti didelės nusikalstamumo rizikos zonas, o tai leistų teisėsaugos pareigūnams perdėlioti veiksmų planus, taip kad galėtų geriau užtikrinti gyventojų saugumą. Dar viena galimybė – šešėlinės veikos užkardymas ir prevencija. Įvairiose valstybinėse institucijose ar bankuose nelegalios veikos paieška dažnai atliekama rankiniu būdu, todėl statistiškai identifikuojama tik apie 2% šešėlinės veikos. Dirbtinio intelekto algoritmai gali atpažinti nusikalstamos veikos modelius ir greitai atrasti neatitikimus didelėse duomenų bazėse. Kuo didesnis verslas, tuo daugiau duomenų jame egzistuoja. Anksčiau visus tokius duomenis apdoroti turėdavo analitikai. Dabar jų darbą perėmė dirbtinis intelektas, kuris leidžia iš anksto numatyti galimus iššūkius ir pateikti sprendimo būdus. Daugiau informacijos apie dirbtinį intelektą transporto sektoriuje mūsų rubrikoje Transporto inovacijų aktualijos. Jungtinių tautų organizacija ragina šalis nares paspartinti dirbtinio intelekto kūrimą ir naudojimą, kad keliuose taptų saugiau. Pasaulio sveikatos organizacijos duomenimis dėl eismo įvykių kasmet miršta apie 1 300 000 žmonių. Diskutuojama, kad dirbtinio intelekto naudojimas gali padėti siekiant rinkti ir analizuoti duomenis apie eismo įvykius, gerinant kelių infrastruktūrą ir naujovių diegimą eismo reguliavimo sistemose. Švedijos startuolis Einride pristatė savo netaršų autonominį ir gamybai paruoštą sunkvežimį. Pas gamintoje savo kūrinį vadina visiškai nauja transporto sistema. Vilkiko kabina be durų ir langų. Einride taip pat taiko hibridinį valdymą. Transporto priemonė sukurta taip, kad greitkeliuose važiuotų pati be vairuotojo. Tačiau, išvažiavus į pagrindinius miesto kelius, ji persijungia į nuotolinio valdymo pultą, o jos valdymą perima. Vienas operatorius gali valdyti iki 10 vilkikų. Gamintojas tiki, kad jo kūrinys artimiausiu metu pakeis vilkikų pramonę.
Dirbtinis intelektas logistikos įmonėms atveria naujas galimybes aiškiai prognozuoti ir optimizuoti veiklą naudojant big data. Tiksliau, didžiuosius duomenis. Pasaulinio lygio logistikos kompanija UPS savo pavyzdžiui įrodė, kad tinkamai atlikus logistikos duomenų analizę, galima sutaupyti ne tik laiko, kaštų, bet ir užtikrinti didesnį saugumą. Taikydama dirbtinio intelekto sprendimus, kompanija skelbia per metus sutaupanti apie 40 milijonų litrų degalų, o pristatymo apimtį sugebėjusi padidinti net 350 tūkstančių pakuočių per metus. Dirbtinis intelektas ir jos skverbimasis į visas sritis dažnai prilyginamas industrializacijos epochai. Kai produktyvumas auga žaibišku greičiu, žmogiškieji ištekliai perkeliami į kitus sektorius, kuriasi nauji inovatyvūs verslai. Šie pokyčiai glaudžiai susiję su technologinėmis naujovėmis ir ekonominiu šuoliu, kurio naudą galime pajusti čia ir dabar. Turiu paminėti, kad ši technologija buvo naudojama, kuriant vakciną nuo COVID-19, taip pat sprendžiant su vakcina susijusius logistinius klausimus. Tai dar kartą įrodo, koks platus ir gyvybiškai svarbus gali būti dirbtinio intelekto pritaikymas. Dėkoju mūsų šiandienos laidos pašnekovams, kurie padėjo išgvildenti šią įdomią temą. Taip pat dėkojame Workland pilnai aptarnaujamų biurų ir bendradarbystės erdvių centrams už suteiktą įkvepiančią erdvę filmavimui. Įsijunkite mus ir kitą šeštadienį. Tuomet kalbėsime apie gyvybės mokslų inovacijas. Kartu įgyvendinti pokyčius lengviau. Efektyvumas, skaitmenizacija, tvarumas. Transporto inovacijų asociacija.